susirinkusi. Galiu tik tai su dideliu liūdesiu pasakyti, kad seniau mūsų veikai buvo nutarta išimti šitą klausimą iš darbo tvarkės. Ir kadangi buvo seniūno darbo partijos frakcijos Bukausko pasiūlyta gražinti, Seimas balsavo dėl šito klausimo palikimo. Ir labai gaila, kad rezultatai, kad palik šitą klausimą buvo 38 už, prieš 24, susilaikė 44, reiškia šitas klausimas nebuvo priimtas. Aš turiu čia visus tuos balsavimo rezultatus ir aš manau, kad tauta turėtų žinoti savo didelius, kurie nenori spręsti tik tai tokių klausimų. Ir čia turbūt eilinį kartą reikėtų kalbėti apie elitą, kuris pasovi išduoda savo tautą. 300 tūkstančių parašų negalioja. Ir jis skaito, kad šitas klausimas nereikalingas svarstyti, nu, tai aš komentarų tikrai neturiu daugiau. Aš tik pridursiu, gerbiamas Gediminai, vieną. Matau, kuo remiantis šitas darbotvarkės klausimas buvo išbrauktas. Nurodomas Teisės departamento, gruodžio 20 dienos išvada, kad tai gali prieštarauti konstituciją, bet gerbiamieji dirbantys Teisės departamento. Ir jeigu galima, sakyti, dar šiek tiek pridursiu, kadangi iš ryto gavau informaciją, dar vakar vakare tik dirbau prie išvadų Teisės departamento, mes šiandien ryte anksti pusė 9, dar Seimo posėdžių sekretoriate įregistravom tas visas pataisas, tuos visus dokumentus, atsižvelgiant į tai, kaip reikalavo Teisės departamentas, tai tikrai nebuvo priežastys, dėl kurių buvo galima atmetinėti šitą klausimą ir išiminėti iš darbo. Ačiū, Gediminai. Aš tik priminsiu, jau dabar klausimas yra toks.